kai jie komentatoriai stumė, sako, oi, čia vadyla, čia storas bamba augina, čia šneka, čia dar kažką. Tai nesvarbu iš tikrųjų gyvenime, kas esat, ar vadyla, ar valytoja, ar dar kažkas. Tai esmė, kaip tai daro. Aš jums galiu pateikti pavyzdžių, kur valytoja uždirba tokias šaibas, kad dar ir bent pusė prezidentinės algos tikrai pasidaro. Bet dirba žmogus. Dirba ir dar komanda susirenka ir visa kita. Taip kad, sakykime, galima bet kur prilyginti. Renginių vedėjai, ne, vestuvių. Šiaip ganėtinai prabangus dalykas man šiaip eiliniam mirtingam žmogui. Nes už vakarą prasideda ten jau geresnis nuo 1500 eurų. Ir pavyzdžiui, tai jau gerai, jau ta bazinė kaina, jau startinė yra normaliai, jau jisai praveda tą vakarą ir turi, kaip sakyt. Bet yra renginių vedėjų, pavyzdžiui, Rolandas Mackevičius. Kiek žinau, vestuvėmis tai kainuoja 6000 eurų. Žinot, kodėl jisai kainuoja tiek eurų? Todėl, kad tu jį gali išleisti į bet kokią publiką, bet kokį kiekį žmonių, nesvarbu, ar tai bus Žalgirio arena, ar tai bus sporto halė, ar tai bus maža salytė, ar tai bus dar kažkas. Jam visiškai jokio skirtumo. Jisai visur jaučiasi gerai, jisai visur prisitaikęs, visur atliks savo darbą. O vat pavyzdžiui, tas už 1,5 jau jisai gali sudvėjot, kaip sakyt, jau išėjęs ant kokioj. Aš jau nekalbu apie areną, bet kokioj sporto halėje jau gali būti blogai. Tai vat, taip pat ir vairuotojas. Dabar, sakykim, lyginam kokias 3 kategorijas. Boltukas, asiliukas, tai čia yra visio žemiausias lygis, dugnas gyvenimo. Pramušinėja su galva dugną, pats to nejaučia ir žodžiu. Ir dar akis drasko. Sako, ne, aš nepramušinėjau. Čia praktiškai kaip ta valytoja Lemon Žymė, kur skylę bando grindyse pratrint. Toliau, antra kategorija yra jau tokia, sakykime, taksi vairuotojai. Jie jau žino savo vertę, jie dirba, jie turi atsikovoja savo sustojimus, ten visą kitą. Dirba, užsidirba, pakankamai oriai, viskas irgi gerai yra. Bet jiems kenkia va tokie va boltukai, asiliukai. Jie bėga, tiksliau už juos bėga Bolto atstovai, iš troleibusų traukia klientus ir grūda į jų automobilius. Jie kaip daužo tą galvą į grindis ir nejaučia, tai galvoja, kad čia normalu troleibuso keleivius vežiot su automobiliu. Bet ne, yra nenormalu. Ir trečias lygis, sakykime, jau yra asmenis vairuotojas. Bet vėlgi, asmenis vairuotojas būtų galima irgi išrūšiuoti tenais į dar kokius 3 lygius. Žinot, aš esu matęs Viktoro Uspaskich vairuotoją, jisai ten šprotus kapoja už vairo atsisėdęs esnike baltam salone. Nežinau, kaip ten jausmas grįžus Uspaskichui, kaip kvapas ten tų šprotų, kaip ką. Aš šaldytuvų leidžia pasinaudoti ar ne, bet ir, sakykime, mano darbas, kada aš gaunu pilnai oro atlyginimą, aš bendrauju su savo bosu kaip su savo praktiškai lygiu, nes tiek mano išprusimo pažinčių, patirčių, visokių surinktų gyvenime lygis. Tie patys filmai, kuriuos aš žiūriu, dokumentika, mokymai praeiti, žodžiu, daug labai dalykų padaryta. Ir mes randam bendrą kalbą, mes randam apie ką pakalbėti. Mes suprantam, skirtumas tarp mūsų to, kad jisai daro viską. Jisai ima ir daro, jisai klysta ir daro, ir daro. Todėl uždirba labai daug pinigų. O aš sėdžiu ir matuoju. Aha, kaip čia tai padaryti? Nu, kaip čia tai padaryti? Bet kaip čia tai padaryti gerai? Kaip nesuklyst, kaip neprarast, kaip ką? Trūksta kiaušinių. Tai va, todėl ir esu vairuotojas. Bet kaip vairuotojas,
manau, kad esu pasiekęs lietuviškoj rinkoj maksimumą. Bet mane be problemų gali įmesti šiai dienai į Latviją, į Lenkiją ir aš važiuosiu. Tolimų kelionių aš nelabai mėgstu, bet ta prasme, aš mieste nepaklysiu, greičiausiai net ir pažeidimų kažkokių ypatingų nepadarysiu. Aš jau turiu orientaciją, žinau, kur geriausi viešbučiai randasi, kur kas. Aišku, gal taip gerai kaip Lietuvoje neišmanau, bet daugmaž žinau. Aš galiu atsakyti klientui, spręs bet kokią situaciją. Ką susigalvos, aš tą jam įspręsiu. Ta prasme, pas mane nėra atsakymo, ne.